profesoriau, jūsų gyvenimas, aš tai sakyčiau, iš esmės pasikeitęs. Tiesiog jaučiu pareigą. Esu girdėjus tokią nuomonę. Profesorius Liudas Mažylis aukso puodą laimėjo. Jaučiatės taip? Jaučiuosi taip. Dėl to milijono, jūs jau turbūt jau visiškai pamiršot, ar ne? Tai kas jau to ir beklausė, jau tas milijonas, kiek žinau, jau seniai išdalintas ten gabalais kažkokiais. Negadinkit man šventinės nuotaikos. Labas vakaras, laidoje vasara tiesiogiai, šiandieną kalbuosiu su profesoriumi Liudu Mažyliu. Labas vakaras, profesoriu. Labas vakaras. Kaip jūs gyvenat? Gražiai gyvenu. Vasarojat, ar ne? Atostogomis mėgaujuosi. Bet profesoriau, jūsų gyvenimas, aš tai sakyčiau, iš esmės pasikeitęs, ar aš teisė? Jis tik tai tiek, kad suintensyvėjęs. Mhm. Seniai ir niekada turbūt gyvenime per tokį gana trumpą laiką nesutikau tokios daugybės naujų, labai įdomių, labai protingų, labai užvedančių, labai žmonių, kurie patys dažniausiai turi tikslus gyvenime, yra įdomu su jais susitapatinti, perprastos tikslus. Tai tas gal būdavo tik daug mažesnių intensyvumų, o kas pasikeitė, tai prieš auditorijas kalbėti, aš įpratęs, bendrauti su žmonėmis įpratęs, bet turbūt retai yra buvę, kad 4 kart per dieną reiktų susitikti su įvairiomis auditorijomis ir bendrauti. O jums tai patinka, ar trikdo tas toksai žinomumas, kuris atsirado dėl to, kad jūs tą aktą atradote? Netyčia atsakysiu, netiesiogiai pretendento kažkada prieš 100 metų Vilhelmo von Uracho žodžiais. Mhm. Jisai sakydavo, jis pretendavo į Lietuvos sostą, turbūt jau paklausdavo, tai kodėl. Jisai sakydavo, tiesiog jaučiu pareigą. Ir jūs taip pat? Man tinka tas pasakymas. Esu girdėjus tokią nuomonę. Profesorius Liudas Mažylis aukso puodą laimėjo. Jaučiatės taip? Jaučiuosi taip, aha, nes perkeltinę prasme, žinoma, taip, aukso puodą. Bendravimo, naujų ryšių, naujų požiūrių į gyvenimą prasme, tai grynas auksas. Ir perkeltinė prasme, ir ta tiesioginė prasme galėjo būti, jeigu kai kas būtų įgyvendinęs pažadus tuos, kurios buvo davęs dėl to milijono. Jūs jau turbūt jau visiškai pamiršot, ar ne? Tai kas jau to ir beklausė, jau tas milijonas, kiek žinau, jau seniai išdalintas ten gabalais kažkokiais, nebedomina milijono tema. Va, kita prasme, milijonas, va ta minėta prasme, kadangi jeigu milijonas pažįsta, maujoja ir sveikinasi, tai va čia tikrosios vertybės. Bet jūs, va, kai tyrinėjat, iš tiesų, dabar jau tą istoriją esate taip jau stipriai, ar ne, va, tai, pasisukęs. Čia va tai, kas taip iš tikrųjų pasikeitė gyvenime. Šia tema, reiškia, žinau daugiau ir daugiau. Jau aplinkybės verčia gilintis. Ir jums vis įdomiau, aš kaip suprantu, be, ar ne? Įdomiau, nes ir sekasi, pasigirčiau. Na, žinoma, jau tas kaip šamas išplaukė iš po šaknies ir jį pavyko pagauti kovo 29, turiu omeny akto originalą. Nu, tai kita jau ten, kitos žuvis jau jos ten atrodytų kaip ir smulkesnės, na, bet žinote, kai yra tų žuvų jau vagonas, vat kaip pavyzdžiui, kai kuriuose archyvuose pavyko užtikti daugybę įdomių dokumentų, na, tai atrodo, kad sekas ir toliau. Ir sustot, kaip suprantu, irgi neketinate, nes jums... Sustot būtų laikas, nes mes esam gavę reikminį grantą, reiškia, jau tai, ką valdžia pažadėjo ten prieš daugybę mėnesių pagaliau įvykdė. Tai turim lėšų dabar ir turim pareigą vis tik tai, reiškia, rengti publikacijas, parašyti knygą. Na, atrodo, dar laiko daug, po metų, bet medžiagos jau susikaupė tiek, kad jau reikia turbūt prisėsti ir analizuoti, jau nebesiblaškyti plačiau. Juk jau, reiškia, pavyko aptikti, iš tikrųjų, suvaldyti 3 labai stambių archyvų medžiagą, tai va to, kuriame atsirado aktas kovo mėnesį 17 metų, paskui pavyko ir bendradarbė nuvažiavus, nufotografavo daugiau kaip 2000 nuotraukų primirštam tokiam Amerikoje esančiam Jurgio Šaulio signataro archyve. Na va ir pagaliau Štutgarte besifilmuodami aptikom karaliaus Uracho visą asmeninį archyvą, labai kruopščiai sutvarkytą, bet niekada neanalizuota. Ta medžiaga laukia tiesiog laukia, bet profesoriau, būti sutvarkoma. Čia tokie klodai, neištyrinėti, kiek mes daug nežinom, reiktų suprasti, taip? Iš tikrųjų taip.
O tai ką mūsų istorikai veikia visą šitą laiką otarpį? Nes čia dabar gaunasi tokių istorikų mėgėjų, kaip ir reikalas pasidaręs, ar ne? Dabar jau turbūt ne, nes mes jau dabar pripažinti tyrinėtojai su ašmeno bendradarbiu. Nu, aišku, mes politologai, bet na, tai yra visgi artima. Tai politiniai procesai, įdomus procesai, kai kurie nesibaigia jokių pozityvių rezultatų, kaip vat, monarchijos, ta konstitucinės monarchijos idėja. Na, istorikai dirbo savo darbą tiek, kiek jie jo suspėjo. Ir prie šitų, vat, kaip jūs sakote, klodų, tai juk mes nuo pat pirmos dienos žinojom, kad prie aplanko, kuriame daugybė dešimtmečių išgulėjo pagrindinis valstybės dokumentas, na va per tiek buvo istorikų lietuvių ir vokiečių, beje, reiškia, ranka. Tai aš net dabar suskaičiavau, žinokit. Aš per tuos mėnesius po akto suradimo pabuvojau turbūt dešimtyje įvairių Vokietijos archyvų. Maždaug jau pajutau tempą ir jau nebelaikau savęs grinai archyvų mėgėjų, kaip tą dieną galėjau save laikyti. Va, ir teikčiau, kad maždaug per tris savaitės kruopštaus tokio kryptingo, bet pasakyčiau, sėdėjimo ir ieškojimo, turint omeny įsitikinus, kad aktas tikrai yra, panašiai per tris savaitės aktas vis tiek būtų atsiradęs. Na, įvyko taip, kad jis man atsirado per pusdienį, bet iš tikrųjų tai buvo laiko klausimas. Va, o tai, kad nesuvaldo visos medžiagos istorikai, tai čia nieko nuostabaus, nes tos medžiagos klodai tie jie beribė. Bet gal iš kitos pusės taip ir geriau, nes tos mįslės, ar ne, kurios yra, vat, jūs liktai papasakojat apie karaliaus Urocho, ar ne, kad yra kažkokie archyvai ir taip toliau neišnagrinėti. Tie, kurie myli istoriją, tie, kurie domisi, jiems iš karto atsiranda impulsas, aha, pasiaiškinam. Ir galbūt taip yra geriau, kada mėgėjai pradeda aiškintis tą istoriją. Prasme, taip. Nu, vėl, nes turbūt tas interesas visai kitoks yra. Ne tai, darbas, jau toksai kaip hobis. Tai, žinot, dabar jau man yra profesinė pareiga, ne, bet tik tai hobis. Kai prieš metus ir keletą mėnesių važiavau, taip vedinas buvau labai dideliu mastu azarto, ieškotojo azarto, kolekcininko azarto. Ne profesionalo, kuriam va reikia po mėnesio ataskaitą parašyti. Bet tai taip, ta prasme geriau. Ne darbas tai yra. Jo, visuom ir jo, ir rezultato perspektyvos tikimybės, rezultato tikimybės prasme ir visuomenės reakcijos, tai čia jau žinoma, kad toks netikėtas, staigus suradimas, žinoma, jisai sukėlė didžiulę, įmanomai maksimalią reakciją. Šimtmetį šiais metais mes minim, ar jums patinka taip, kaip mes švenčiame? Daug pozityvo buvo, aš manau, tam šimtmečio šventime dar jis gal nėra ir visai pasibaigęs, gal bus ir dar renginių. Na, lyg tai jau akcentas buvo ta dainų šventė. Tai visada gali pasakyti, kad kiek čia mes tas nuobodžiasias dainų šventės akcentuosim, nu, bet tai kitiem tai pusė gyvenimo, pats aš choristas. Tai jiems to tiesiog jiems reikia. Jiems čia įvykių įvykis, taip, ar ne? Taip, nu, toj pačioj išeivijoj, reiškia, Čikagoje man teko būti, tai ten oho, reiškia, dainų šventė. Koks lūkestis ir koks siekis, ten siaubas, ten išpirkti visi bilietai į lėktuvus jau prieš, nežinau, prieš pusmetį, jau jie svarsto kokiais aplinkiniais reisiais pasiekti jau tą išsvajotą Vilnių ir sudainuoti. Tai va, nu tai aš nežinau, daugybė tų šimtmečio buvo akcentų, visokiausių įvykių, buvo iš ko pasirinkti. Apie ką mes šnekam, šnekėdami apie dainų šventę, pamaitinti ten visi gerai ar ne visai gerai pamaitinti? Tai tokie dalykai labai sugadina, ar ne bendra? Jie čia nesugadina, jie tobulina kaip tik tai procedūras, aš manyčiau. Ir jeigu kas nors yra pabandęs ten truputėlį skanesnį kasnį, ten kur nors už kampo suvalgyti, o ne dainininkui paduoti, tai gerai, dabar yra išmanėjai, reiškia, nufotografuoji ir nušinti. Tai, kad čia tik viskas į gerą. Bet mes suprantat, profesoriau, visą laiką tos diskusijos kaip ir nėra blogai, bet pas mus tokios rietenos gaunos. Nu, pavyzdžiui, pastatė Laisvės karį Kaune. Taip, kalbėjau apie tai. Gražus, negražus. Į tą pusę atsisukęs, ne į tą. Taip joja, ne taip. Ukrainiečiai, kodėl pastatė? Ne, ar tai, nu, vat, jūs buvot atidarymą. Ja, čia jau paskui, matai, yra skonio reikalas. Ir čia, žinai, taip kaip politikai ten pradeda redaguoti kokį nors, reiškia, labai svarbų dokumentą ir vietoj to, kad nuredaguotų į gerą pusę, ten
susipjauna ir pagaliau ištaiso į blogesnį. Nu, tai, žinote, čia irgi gali būti pačių įvairiausių nuomonių, bet apskritai jisai kelia pozityvius sentimentus. Menotyrininkai norėtų ko nors kitokio, reiškia, jie norėtų laisvės ten turbūt statulos su sparnais, bet jokių būdų ne žirgo, o jeigu bus laisvės statulos su sparnais, tai tada kiti sakys, o kam jį čia mojuoja su tais sparnais ir vėl bus blogai. Va, tai, bet čia yra skonio reikalas ir vėlgi gal gerai, kad tų skonių yra įvairių. Buvo laikotarpiai, kada iš tikrųjų taip, valstybės mastu reikėjo apsispręsti. Buvo paieškos, jeigu mes kalbam apie simboliką šiuo atveju, tai koks valstybės herbas turi būti, kokia valstybės vėliava turėtų būti, kokie himnas ir kokie paminklai, kur turi stovėti. Tai buvo visko, buvo akcijų, buvo bangų, buvo irgi pasitenkinimo ir nepasitenkinimo. Neseniai su savotiška nuostaba patyrėjau, reiškia, kad trispalvė mūsų netenkino jau maždaug 20-aisiais metais po valstybės atkūrimo. Buvo galvojama, kaip, nu, gal ne tas žodis, padoresnė vėliava čia mums susikurti ir simbolių šita problema, jis matyt, visada buvo ir Lietuvoje, tikriausiai jinai yra ir kitose valstybėse. Ir ten, sakykime, ar Vytis turi būti vaizduojamas, ar jo Gailaičių kryžius, o gal Gedimino stulpai, tai aš gerai atsimenu, turiu pašto ženklus, kur dėl visa ko buvo sudėti į mažą pašto ženkliuką visi treji. Na, tai jau, reiškia, kuris jau čia labiau prigis, maždaug gal palauksim. Tai dėl simbolikos, tai čia visada gali diskutuoti ir čia gal ne, ir net nesibaiginti temą. Aš tai už tai, kad tradiciniai valstybės simboliai, kad jie, aišku, jie būtų puoselėjami, kad o forma, ar ten vytis ten yra bareliefinis, ar jis rizikingų būdų vat, buvo padarytas šį čia, toje skulptūroje Kaune, jis buvo padarytas trimatėje erdvėje, mano galva dar ne visų blogiausiai pavyko. Profesoriau, jūs turi tokią labai įdomią kolekciją, tai yra unikalų signatarų parašai. Negadinkit man šventinės nuotaikos. Kodėl? Jį trūksta septynių ir tai reiškia, kad trūksta labai daug, o šventinė nuotaika genda todėl, taip, kad dar vieną... Taip, kiek jūs turite? Nu, 13 turiu. Trūksta septynių iš 20. Ir čia blogiau ne tai, kad trūksta tik septynių, o blogiau tai, kad ta dinamika nėra pozityvi. Ir jau atrodo labai netoli yra tas 14 ir dar jis man išsprūsta ir vėl išsprūsta. O kaip čia tas viskas vyksta, tai papasakot? Čia vat, kai tokios kolekcionavimo rinkos tokios bėdos, kadangi, nu, o jeigu kas nors turi ir jis nori... labiau turėti negu kiti ir jis nepasidalins. Arba nes jau, labai daug unikalu. Užprašo, aš kaip suprantu. Ne tie, kad užprašo, jis nenori perleisti, vat nenori ir viskas. Tai, bet čia konfidencialu ir ką jau čia guostis prieš pasaulį. Ne guostis, bet šiaip įdomus tokia, dalykas. Nu, taip, bet čia žinokit, jūs apskritai juk toks kolekcininkas. Bet čia jau pasiekiama tam tikra riba, kada pas ką nors galbūt yra vienas dar autografas ir jis nenori jo atiduoti, bet jau čia jau unikumai. Yra kitų įdomių dalykų, ir kurios jau sekasi kolekcionuoti gal ir geriau, vat vėl čia vasara atėjo šiek tiek laiko daugiau, aš vat prisiminiau, kad sukaupęs nemažą su kolekcija mažųjų Kauno gubernijos vietovių ant spaudų, ant vokų, jis šiek tiek pasipildo taip nuosaikiai. Va, tai čia yra tai, kuo galima pasidžiaugti ir turbūt, kad dalyvausiu su ta kolekcija papildyta filatelijos parodoje skirtoje, va, tam pačiam šimtmečiui. Virtuali paroda, jinai bus internete, bet kas galės prisijungti, pamatyti, kas ką turi. Bet žmonėm įdomu, ar ne? Domisi jie. Kokį jūs jaučiat, va, nežinau, tą tokį pulsą visuomenės, kalbant apie istoriją, apie tai, ką jūs darote, apie labai jūsų tuos atradimus. Su labai dideliu dėmesiu išklauso, klausia labai dažnai panašių dalykų. Trys rūpi, va tai, kas prieš 100 metų vis dar tebe rūpi, reiškia, kokios tos buvo suradimo aplinkybės, kiek jos mistinės, kiek ne. Tai va, tai tarp kitko ir mano pasakojimas, naratyvas, reiškia, jisai keičiasi. Jeigu aš mėgdavau pirmosiose savo paskaitose sureikšminti, kad ten tų egzempliorių buvo daug, jau čia visų reikia ieškoti, dabar sakau, buvo du akto egzemplioriai, vienas atsirado, kito tebe ieškom. Mhm.
jeigu, reiškia, tada aš sureikšmindavau čia mistiką, kad va, čia pusę dienos pasėdėjau, suradau, dabar aš labai ramiai, aš sakau, kad jis vis tiek būtų atsiradęs, čia buvo laiko klausimas. Nu, žinoma, reikėjo tvirtai tikėti, kad jis tikrai yra ir kad jis yra, ir būtent tame archyve, kad Vokietijoje reikia ieškoti ne kur nors. Va, tai kaip tik šitų dalykų ir klausinėja, ir tai yra labai smagu, reiškia, žmonės žingeidus, jiems svarbu, tie 100 metų senumo. Dalykai, jie nori didžiuotis tą savo praeitim ir jie... Pilietiškumas jie, čia turbūt. Yra, jie, reiškia, jiem tinka, kad va, yra tema, dėl kurios, va, kaip jūs čia sakot, gebam susiginčyti ten bet, dėl bet ko. Uh-huh. Ar ten žirgas į tą pusę žiūri, ar ornamentas neprimena ukrainietiškų. Va, tai, reiškia, 100 metų senumo įvykiai, jie, reiškia, jie leidžia sutalktai bet žiūrėti tuos įvykius. Iš perspektyvos. Iš tolimos perspektyvos. Uh-huh. Žiūrėti, kad žingsniai buvo daromi, teisingi žingsniai buvo daromi vieninteliai galimi, reiškia, to meto politikų, reiškia, išmonė, jinai nuosekliai didėjo, jinai atvedė prie rezultato, dabar yra, reiškia, į ką remtis visą tą 100 metų ir gal toliau dar. Tikrai toliau remsimės į to meto politikos sprendimus, tai vienyje sutelkia, tai smagu. Na, o šeima jūsų? Viskas gerai, šeima patenkinta, dabar, ar paburba dėl to, kad mažiau, sakykime. Šeima čia netoliese, jie, kodėl jie turi būti nepatenkinti, jie... Dėl pasikeitusio gyvenimo, ne? Na, jisai nėra taip pasikeitęs radikaliai, tik tai, kaip jau sakiau, būna momentų, kada, reiškia, jau užgriuva ten renginių daug visai. Renginių iš karto, arba kelionių viena po kitos, na, tai... O jūs pats, profesoriau, jeigu taip labai labai atvirai tikėjotės, tokio dėmesio. Na, jūs čia jau kiek visokiausių tų premijų prisirinkote no, tai, ir visoko, žodžiu, tų... Turėčiau pripažinti, kad ko gero tvirtai ne. Aš ir iš karto turbūt, kad ko gero tą sakiau ir mano pasakojimai, kada manęs užklausė smulkiai ten minutėmis ir valandomis, kaip atrodė laikas tą dieną iki suradimo, kaip vis ten atrodė po... Tai kol aš susipratau, nu greit susipratau, bet tai kam dabar, tai vėlgi čia apie šeimą. Tai va dukra, kaip atsimenam, jinai, reiškia, man sakė, tėvai, nugi tu žiūrėk. Tu, reiškia, su ambasada užmegsk ryšį, reiškia. Jeigu jau ir surastum kartais, tai tu žino, kaip laikytis. Nu tai va, reiškia, ir vis tiek aš ten visiškai nieko nesupratau. Kodėl filmavimo grupės taiga turi skristi į Berlyną, kažko filmuot pasirodo manęs. Nu tai, žino, tai... Nauji dalykai tai, tokie. Tai jie ir nauji, ir jie tikrai ne. Planuoti ir ta reakcija tikrai nebuvo tokia prognozuojama, niekaip negalėjau įsivaizduoti, kad va tautai tą momentą ir kad tai taip bus svarbu. Bet aš suprantu, kad tai verčia irgi galvoti, kągi daryti ateityje, kurti tam tikrus planus, ar ne, profesoriau, kokie jie? Mano planai dabar yra paprasti, ta prasme ir rutininiai, nes aš įsileidau į 3 veiklas, kiek jos naujos, kiek ne, bet pora iš jų tai tikrai naujos. Tai yra, va, reiškia, ta dokumentinių apibraižų ciklas. Ir jį reikia išbaigti. Toliau, kaip jau minėjau, yra gautas finansavimas kelionėms dar ir dar po archyvus, jų analizėje ir leidinių leidybai. Va, antra, reiškia, veiklos rytis. Jau, ir čia jau visur matosi, kaip sako, tie kada jau baigsis chronologiškai tie projektai ir juos reikia suspėti išbaigti. Va, na ir dar vienas labai ambicingas, tai jisai, reiškia, yra, čia yra jau aš kaip beletristas ir kaip jau čia rašytojas, tai pirmoji knyga išėjo, kaip ir sėkmingai skinasi kelią jau į skaitytojų širdis. Knygų mugėje turbūt rekordinį parašų skaičių sudėjau 1300 ar panašiai. Na ir dabar dėliojo, va čia už 10 kilometrų nuo šito soliuko, 2 knygą. Tai kas jau ten iš jos išeis tas, bet jie irgi turi brautis į gyvenimą ir tai taip pat reikalauja va tokio koncentruotumo, to dar negana, negeri dalykai 2 knygą rašant. Pasirašė 3 knygos, 1 ir paskutinis sakiniai. Dar metus reiktų rašyti 3 knygą, kai kiek, nu, trilogija jau turėtų išbaigti visą. Bet, nu, žinot, reiškia, kas skaitė 1 knygą, sako, veikia kažkokie jie. Tai kas tie jie? Sakau, 2 knygoj dėja nespėjau išaiškinti, kas tie jie. Tai 3 turėsiu turbūt rašyti, ko gero teks.
Tai linkiu jums sėkmės. Ačiū. Tikrai labai smagu su jumis kalbėtis. Ačiū ir geros jums vasaros ir gero rašymo. Nu, tai... Kad mūza nepabėgtų. Jo, čia labai yra labai labai svarbu. Ačiū. Tai, ačiū jums. Ačiū žiūrėjusiams, visą geriausią.